Taigi, žvėjai, su jumis sveikinasi klubas Fishing with Style. Ar matėt, ką parodėm? 10 prizų. Taip, tai yra 10 prizų, kurie laukia jūsų. Ir tik 4 sąlygos, kurias atlikus, galėsite laimėti šios prizus. Pirma sąlyga, nueinate į mūsų klubo Facebook puslapį, po konkurso postu užtagina draugą, su kuriuo dalinsitės prizu. Antra sąlyga, tuo postu apie konkursą Facebook'e pasidalinate ant savo sienos. Trečia, nueinate YouTube kanalą mūsų klubo ir tenais jį užsiprenumeruojate. Ir ketvirta sąlyga, parašote komentarą po klubo filmuku apie konkursą. Tai yra, parašote noriu. Tai ką, 10 prizų, 4 sąlygos, nemiegam. Dalinamės, prenumeruojam ir kažkurie 10 laimingųjų gaus superinius prizus. O mes varom žvejot, susitiksim prie vandens.